Labą dieną, su jumis kanalas Taro akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individuali taro kortų prognozė poniai A. Ir jūs, ponia A, norite sužinoti, kaipgi elgtis jums susidariusioje situacijoje. Jūs situacijos priežastį nurodote vyro dukra ir bijote, kad dėl susidariusios įtampos, kad dukra nori išsikraustyti pas savo mamą, kyla nesusipratimai, konfliktai ir tie konfliktai arba santykiai gali gilėti arba prastėti. Pažiūrėsime, kokia yra situacija, kaip jie mato kortos. Pirmiausia, noriu pasakyti, kad jūs su savo vyru pagal stichijas esate idealiai suderinami. Vadinasi, norint sutarti, labai didelių pastangų nei vienam, nei kitam dėti nereikia. Tačiau šiandien, aš kaip suprantu, situacija yra kažkiek tai įtempta dėl tam tikrų faktorių. Ir žiūrėsiu, kaip kortos mato šią situaciją. Kokių jums duos patarimų, kągi jums daryti, kaip elgtis ir į ką atkreipti dėmesį. Taigi, pirmiausia, ką jūsų vyras mąsto apie šitą situaciją? Krenta imperatorienė. Na, pirmiausiai, jūs suvokia kaip savo vaiko mamą, kaip svarbiausia šiuo metu moterį. Tačiau šiuo metu trūksta tarp jūsų kažkokio taip dvasingumo, supratimo. Jis pradeda galvoti, kad su jumis pameta ryšį, kurį turėjote iki šiol. Jis tiesiog galvoja, kad santykiuose yra priverstinių pasikeitimų. Po to, aišku, čia rodo išėjimą. Aišku, jisai galvoja apie dukros išėjimą. Plius šitoje kortoje nėra finansų. Na, aš nežinau, ar jisai gali dėl finansų čia taip pat susirūpinti, kad jeigu dukra išeis kitur, tai finansiniai nuostoliai atsiras, bet gali toks niuansas taip pat būti. Šita korta gali būti dukros mama simbolizuoti, gali jūs kaip jūsų bendro vaiko mama simbolizuoti. Čia yra toks kaip dvigubas sluoksnis kortos rodo. Taigi taip, jisai apie tai visą tai galvoja ir kortos šitos dvi yra neįtin malonios. Ir tai yra susiję ar tai su jumis, ar tai su dukros mama, ar bet su abiem moterim. Taigi bendrai šiandieną jis jaučiasi, lyg būtų savotiškai nusivylęs abiem moterim ir dukros mama ir galbūt net jumis. Kitaip tariant, situacija dabar jo galvoje dėliojasi taip, kad nėra čia taip viskas gerai ir fantastiškai, kaip atrodė iš pradžių. Nagi, žiūrėkim jo jausmus. Jausmai tokie, kad jam norisi nejausti, o labiau pasakyti kažkokį čaižų žodį, rasti prie kabių, viską žiūrėti kaip per padidinamą į stiklą. Ir dar viena konfliktiška korta. Kažkaip tai pas jį patį yra noras lyg veikti prieš vėją. Ir vėl finansinė korta dominuoja. Dabar apgalvokite, ar jums tikrai namuose užtenka viskam finansų? Ar nuolat norisi daugiau? Gal ir čia irgi yra problema? Gal vyrui dabar kokia nors krizė netgi darbe arba finansuose? Gal jis norėtų daugiau uždirbti, o daugiau neišeina? Gal dar yra kažkokių paslėptų dalykų? Nes, žinote, šiaip tai bendrai matau bendrą problemą. Žinot, nereikia kabintis čia už dukters. Aš matau bendrą jūsų santykių krizę. Va, kur yra problema. Problema yra ne dukra, problema yra ne toj situacijai. Paskui aš pažiūrėsiu, kaip čia yra dar su dukra. Aišku, jeigu žiūrėti tas dvi kortas, kad čia vaikas, va, pažas, tai vaikas, o čia konfliktas šeimoje. Aišku, tai prisideda, to neatimsi.
prisideda emocijas, emocijas, suprantate, pakeičia visą šitą situaciją ir atmosferą šeimoje. Gerai, kodėl jis į save, lygi save nueina, masto kažką, apie ką jis čia masto? Vėl masto apie kažkokį neteisingą pasirinkimą, jis pradeda permastyti apie savo gyvenimą, apie kažkokius prisiminimus, apie namus, apie savo sprendimus ir pradeda galvoti, koks variantas būtų geresnis, ar aš nepadariau klaidos, bet kažkokie tai pas jį, kažkokie atsiranda filosofiniai pamąstymai pas jūsų vyrą. Ką jis planuoja daryti? Kažkokias baimės jisai turi. Baimės, bet gali turėti ir paslaptis. Jis norėtų kažką tai greit realizuoti, bet greičiausiai nesigaus ir jisai kažko tai laukia. Laukia, su baime laukia. Dar atkreipiu dėmesį, kai jūs susipykstate, kaip pas jūs yra su intimiais santykiais. Ar nėra kažkokio šaltumo net toje srityje? Sakykime, ar jūsų santykių krizėje, pavyzdžiui, intimų santykiai kažkaip tai pasikeitė, ar jie nepasikeitė? Ar jie atšalo, ar jie suretėjo, ar jie netokie aistringi? Apie tai dar apgalvokite. Kaip toje srityje yra? Ar šitos sritis nešlubuoja? Ši bendra tokia depresinė atmosfera yra pas jūsų vyrą dabar. Nes aš matau, sakau, iš jo pusės matau, lyg aistros sumažėjimą jum, lyg praėjo jau ta tokia didžiulė euforija tų naujų jūsų santykių. Sakau, atėjo kažkoks tai krizinis momentas. Ar tas krizinis momentas būtų atėjęs ir be dukters? Jisai būtų dar neatėjęs. Tačiau jisai būtų atėjęs kažkiek vėliau. Taip, jūs esate iš dalies teisi, kad vyro dukra pagreitino krizę jų dviejų santykiuose. Pagreitino, tiesiog jinai pagreitino krizę. Ta krizė būtų atėjusi vėliau ir būtų praėjusi šiek tiek lengviau, būtų užtekę jums kažkaip tai, na, kitaip moteriškai pagudrauti. O dabar situacija yra kiek apsunkinta ir kiek sudėtingesnė. Taip, pažiūrėsiu jūsų pusę, kaip jūs. Jūs kažkokiam pusė baimėse gyvenate. Šiandien gyvenimo nebelabai įsivaizduojate kitaip, neįsivaizduojate be to vyro. Jums atrodo, kad dabar ir taip, kaip yra sunku, ir ardyti kažką yra neįmanoma. Ir manote, mastote dar kažką apie buvusią žmoną ir apie tą mergaitę per daugą. Jūs mastote apie priklausomybę nuo buvusių santykių, to aš patikrinsiu. Dar ką masto jūsų vyras apie buvusiąją? Žinot, iš vienos pusės galima vėl išvelgti finansinius dalykus, finansinį spaudimą ir finansų vėl pasikeitimą, bet tvirtai galiu sakyti, kad jisai yra dar nepamiršęs buvusiųjų santykių. Pas jį yra dar noras valdyti tą situaciją, pas jį dar yra gyva ta situacija. Jūs į santykius, aš kaip suprantu, pakankamai greitai šokote, kol jisai dar nebuvo visiškai atšalęs nuo anų santykių. Jam ir dabar tebe kraujuoja, jis ir dabar nėra abejingas savo žmonai, o kaip suprantat, tai nebūtinai turi būti meilė. Neapykanta, pavyzdžiui, žmogui irgi yra neabejingumas. Pats blogiausias jausmas ir pats neutraliausias jausmas yra abejingumas. Tačiau jisai buvusiai žmonai nėra abejingas. Jam svarbi šita situacija ir jam vien dėl ambicijų irgi yra svarbu
kad šita dukra vėl išeina pas mamą. Jam, kaip atrodo, vėl ta sena žaizda sujudėjo. Ir priežastis esate ne jūs, jūs esate tik, nu, pavyzdžiui, patogi, kaip čia jums pasakyti, patogus objektas suversti kažkokią tai kaltę, kurią jisai nenori prisimti savo, kur jis nenori pripažinti, kad praėję santykiai jį irgi dar audrina, nervina ir visai kaip veikia. Ir jisai nenori pripažinti, kad tai apskritai yra jūsų santykių krizė. Ir kad dėl to jisai pats kaltas yra taip pat. Ir kad jisai čia dėl auklėjimo kaltina, tai čia yra tik viena iš detalių. Tai čia yra tik viena detalė visam bendram kontekste. Ir orientuotis tik į tą vieną detalę būtų klaida. Kaip sakoma, orientuokitės į vieną medį ir nepamatysit miško. O jau aplink jūs yra miškas. Ne tik ta mergaitė čia kelia problemų. Jų dviejų abiejų santykiuose kažkas yra ne taip ir būtų ne taip net be tos mergaitės, be tos dukters. Dabar jūsų pačios jausmai. Jūs norite suvaldyti situaciją. Rodo automobilį judėjimą karietą, jūs galvojate, kad labai greitai jinai, jūs vertinate, kad jinai labai greit išvyks ir kas iš to bus. Jūs nežinote, bijote, intuityviai jaučiate, kad kažkas čia tokio bus su juo, kad jisai gali nueiti save, kad jis gali nuo jūsų atitrūkti, kad jis gali šaltesnis pasidaryti, kad gali jūsų santykiai kažkaip tai pablogėti. Bet aš turiu jūs, nežinau čia kaip pasakyti, nuliūdinti ar pradžiuginti, nei toks čia žodis netinka. Todėl, kad bet kokiu atveju krizinis momentas būtų jūs ištikęs. Taip, dabar ką jums daryti? Na, pirmiausia, kažką tai daryti jūs nesat pasirengusi. Ten išeiti, išvykti, ultimatumus paskelbti ar kažkaip tai atsitolinti nuo savo vyro. Jūs absoliučiai nesat pasiruošusi. Visiškai. Toliau, jums reiktų nueiti nuo, kaip jums pasakyti, aš suprantu, kad tai labai sunku, bet jums reikėtų absoliučiai nueiti nuo savo vyro problemų, kurios yra susijusios su jo praeitimi. Tai yra jo buvusi žmona, tai yra jo dukra, tai yra buvęs jo gyvenimas, tai yra jo praeitis, tai yra jo prisiminimai ir viskas, kas yra susiję su jo pirmąją santoką ir ankstesniais reikalais. Reiškia, kuo mažiau jūs dėmesio į tai skirsite, tuo ta krizė, reiškia, jinai lengviau praeis. Bet ta krizė visiems jinai bus. Jinai jau yra. Ir dar tų krizinių tokių momentų bus. Dabar ar išsispręs tie kriziniai momentai? Bus konfliktų. Bus tokių diskusijų aršių. Konfliktų, diskusijų aršių. Kaip toliau viskas bus. Toliau, žinot, būsite, vat pakabintojo korta krenta. Būsite tam tikrą laiką lyg pakabinti, lyg įsipainioje, lyg pasiaukoja, lyg negalintis išsipainioti šitos situacijos. Suprantat, kad jau esu įsipainiojęs, nei tu pabėgsi, nei tu ką padarysi. Tai toks jausmas, kad lyg abiems nemalonu, bet tą nemalonų laikotarpį iškentėti, išlaukti reikės. Ką daryti, kad kuo mažiau būtų konfliktų? Koncentruotis į kažkokius tai darbus, į darbus, veiklas, logiką, mėginti kažkokius daryti susitarimus, ribojimus, atitolimus, bendrauti su kitais žmonėmis, kiek įmanoma neeskaluoti, neaštinti šitos padėties. Yra užuomina apie pagalbą, sakykime, psichologų. Yra tokia kortose užuomina.
Jeigu jums ta mintis abiems tinka ir patinka, galima išmėginti šitą būdą. Kai jūs suprasit, kad nebesusitvarkot nei vienas, nei kitas su savo emociniam būsenam. Tai yra va, toks psichologinis momentėlis. Dabar jūs sakote dėl auklėjimo. Ar jūs teisingai auklėjate šitą dukrą? Nu, kur kas sako, kas padaryta, tas padaryta, bet pagal šitą kortą yra abejotina, ar jums iš vis reikėjo tos mergaitės auklėjimo imtis. Tai galėjo būti klaida, kad jūs iš vis ėmėtės ir apsimėtė šitos mergaitės auklėjimu, suprantate? Mergaitė turi tėvus. Mama, tėti. Tai tą vaiką ir turi auklėti tėvai. Ką jūs galėjote daryti? Nu, jūs galėjote tik tai kažkokią rodo iliuziją. Suprantat, jums rodo iliuziją. Jūs šiandien ir pati esate iliuzijose, kad jūs neva ją auklėjote. Jūs jas neauklėjote. Tai yra iliuzija, kad jūs galėjote ją auklėti. Tik tėvai gali auklėti vaiką. Todėl, kada abu tėvai yra ir abu tėvai yra gyvi. Jūs galėjote būti tik kažkokia tai kaip draugė, kaip, nu, tiesiog būti tuo, kas esate. Jūs iš esmės tam vaikui niekas esate, neįsižeiskite, bet taip yra. Galima vadinti jūs pamotę, galima vadinti ten tėvo žmona, galima dar kažkaip vadinti ten broliuko mama ir taip toliau. Tačiau iš esmės jokio kraujo ryšio nėra ir jūs galėjote tik tai mėginti puoselėti su tuo vaiku draugiškus santykius ir duoti kažkokių tai patarimų. Jeigu vaikas neklauso, reiškia, čia jau ne jūsų problema, tegul tėvas ir užsiima tuo auklėjimu. Tai va, jeigu jūs čia perlenkit iš tikrųjų lazdą, tai aišku yra jūsų klaida, todėl kad rodo iliuzijas. Kaip jūs, nu, kokį jūs variantą be pasirinktumėt, kaip jūs ją beauklėtumėt, ką jūs ją besakytumėt, tai yra klaidingas pasirinkimas. Todėl, kad jums jas auklėti nu, nereikia, tiesiog nereikia. Jūs galite ją auklėti tik savo pavyzdžių. Jinai iš šono gali matyti, kaip jūs elgiate su jos tėvu, kaip jūs elgiate su kitais vaikais, kaip jūs gaminate, kaip jūs namus tvarkate, kokia yra jūsų nuotaika, kaip jūs mėginate išspręsti, užglaistyti konfliktus, kokia jūsų kalbėsina, koks jūsų taktiškumas, jūs ten etiškai, neetiškai elgiatės, kaip jūs rengiatės, kaip jūs save reprezentuojat ir taip toliau. Jūs galite vaiką auklėti kaip kažkoks sociumas, kurį vaikas stebi ir ima arba neima pavyzdžio. Tai va, jūs galite auklėti tik geru savo pavyzdžiu, tačiau kažkokiu tai griežtų tonu arba griežtų žodžiu, nu, čia yra labai slidi riba. Labai slidi riba ir jūs, aišku, įdėjusi kažkokias tai pastangas, kaip jūs galvojate, aišku, įdėjau širdį, stengiausi, kad būtų geriau, nu, geriau čia nesigavo, todėl grįšiu prie esmės. Tai yra prarastas laikas ir prarastos jūsų pastangos. Ir jo lab šiandien turite rezultatą, kad visi ale jūs kaltina, nors iš tikrųjų kalties jūsų čia nėra. Kalties jūsų čia nėra. Dabar pažiūrėkime, ar jūsų vyras turi auklėti jūsų vaiką. Nu, žiūrėkite, nu, neturit. Vaikas turi mamą, vaikas turi savo mamą, krenta motina. Jūs esate tam vaikui motina, o jūsų naujasis vyras, jūsų vaikui iš pirmos santokos, kaip ir jūs, jo dukrai, turite būti pavyzdys. Vyriškos, teisingos elgsenos pavyzdys, draugas. Tačiau jokių būdų, suprantate, negriežtas kažkoks tai nurodantis kažką. Griežtą toną ir nurodantį toną galite pareikšti tik jūs, nes jūs esate vaiko mama. Tai va, o vyriškiui jūsų naujam užtenka užsitikrinti, kad vaikas jį gerbtų ir kad būtų jis autoritetas. Tačiau jokių būdų jis negali nieko auklėti, jokių griežtų tonų nurodinėti. Taip. Dabar kur galbūt judu darėte klaidą dėl dukros, kad sakote spaudimas? Aha, nu buvo kažkokios ribos. Buvo per griežtos iš tikrųjų ribos. Kame?
krinta kažkokia tai moteris. Gal tai draugės, gal tai jos mama, gal tai dar kažkas. Rodo jaunos moteris informacijos perdavimas. Susipykimas, išvykimas. Jūs mėginate pakeisti darydama spaudimą. Jinai norėjo kažkur lėkti, eiti, išeiti, jūs darėte spaudimą. Dėl ko? Kad jinai būtų pririšta, jinai būtų prie šeimos, kad jinai žiūrėtų vertybės, ten tradicijas, kažką tai. A, tiesa, jūs sakėte, kad mėginote įdėkti, kad svarbiausia šeima, kad jinai nenori kartu leisti laiko. Nu, savai mes suprantama, kad tokio amžiaus vaikai, svarbiausia jiems yra draugai, jiems yra svarbu reprezentuoti save savo bendramžių kompanijoje, juk jie turi kažkokią tai savo referentinę grupę, juk jiems svarbu ten kokiam socialiniam tinkle ir bendramžių draugų rate kažkaip save, kaip sakyti, kažkokius bonusus, pliusus susirinkti ir save reprezentuoti. O kad svarbu šeima, tai turi būti ne tik kad dėgimas ar ten lenkimas ar žodžiai. Tai aš dar kartą sakau, tai turi būti pavyzdys. Tiesiog savo pavyzdžių jūs tik galėjote parodyti, ant kiek yra svarbi šeima. Nors iš kitos pusės, tai jūs pažiūrėkite, juk vaikas jau patyrė tėvų skyrybas. Jis jau suprato, kad šeima yra trapus darinys, kad mama su tėčiu jau nėra kartu. Tai kodėl jinai turėtų dabar suprasti, kad atėjo šeima svetima moteris, pavyzdžiui, jūs. Ir čia jau identifikuoti jinai privalo, kaip čia va, tokia šeima, tokia, suprantate, patvari, tokia jau ištikima, kad svarbiausia šeima. Taigi pas ją jau yra apgriuvęs tas šeimos modelio supratimas. Tėvai nebegyvena kartu, modelis šeimos iširo. Jinai pagyveno su mama, jinai sugalvojo pamanipuliuoti, perbėgo pas tėtį. Aha. Čia pažiūrėjo, čia kitokia šeima, čia kažkokia man ne mama, čia dar kažką, jau man nepatinka, vėl aš manipuliuosiu, perbėgsiu dabar jau pas mamą. Suprantat, kad jai įrodyti, ar kaip sakote, įdiegti, kad svarbiausia šeima labai sudėtinga, todėl kad jinai nematė puikaus pavyzdžio. Suprantate, jei dabar įrodyti, kad jūs svetima moteris su jos tėvu esate ideali šeima, supraskite, irgi labai sunku. Todėl, kad jai ideali šeima turėjo būti jos tėvai kartu su ja. Jos idealios, tikros, svarbios, tvirtos šeimos idilė yra jau sugriauta. Tai va, jūs tik galėjote šiaip mėginti parodyti kažkokiu tai savo pavyzdžiu, sakykime, na, tą šeimos tvirtumą. Bet jeigu tarp jūsų buvo barniai kažkokie dėl auklėjimo ir tai jinai girdėjo, tai kurgi tas šeimos tvirtumas? Vėlgi jinai šeimos tvirtumu be abejo suabejojo. Tai va, tai sakykime, miela A, neprisimkite visos kaltės sau, čia yra labai, labai, labai daug niuansų jūsų situacijoje. Bendrai aš sakau, bendrai yra jūsų šeimoje krizė ir jų dviejų su vyru santykių krizė, o kad dukrai išeina, čia yra dar ambicijos ir nebaigti emociniai ryšiai su buvusia žmona jūsų vyro, čia irgi yra problema ir tai yra jo problema. Ir aišku, tuo pačiu šalia ir jūsų problema, nes jūs dabar gyvenate su juo, o jisai, kaip sakoma, emocionaliai nepabaigė santykių su buvusiaja yra. Pažiūrėkime dabar, kaip toliau santykiai gali dėliotis. Jisai toliau galvos labai apie save. Emocinė būklė pas jį bus nelabai kokia.
jisai mąstys apie kažkokį tai išvykimą, išėjimą, nusišalinimą, tokia, žinot, kaip sako, nu, vyras nuėjo į save. Nuėjo į save, plus gali jisai vėl čia rodo išvykimą, gali apie dukters išvykimą galvoti, liūdėti. Jo jausmai jums. Jausmai gali transformuotis. Aš sakau, pas jūs yra krizė, kortos krenta krizinės labai. Nes yra ir velnės, ir mirties korta, ir stabilumas išeina. Pas jį suvokimas, kad jūsų šeima, iki, kokia buvo iki šiol, šiandieną jisai galvoja, kad nebėra jau tokio euforijai, kad nebėra viskas taip gerai, kad nebėra taip viskas fantastiška, kaip, kaip pradžioj atrodė. Dabar jo planai, ką jisai darys. Mėgins dar jūs kažko tai kaltinti dėl vaikų, mėgins imti viską į savo rankas, mėgins valdyti situaciją ir mėgins dar kažkaip gudrauti. Ką jis čia gudraus taip negražiai? Nu ir vėl, krenta vis ta moteris. Aš įtariu, kad čia yra buvusioji žmona, nes jau ne pirmą kartą krenta ir jisai gudrauja su mumis. Jis iki galo pats nesako, jūs suprantat, mėgina galbūt jums kažkokią tai kaltę dėl dukters auklėjim, dėl kažko suversti. O iš tikrųjų krenta ir krenta šita moteris. Jisai suprantat, kaip dabar? Pagyvenot jūs jau apie kiek čia sakėt, jūs jau čia gyvenat? Apie 3 metus. Ir va kortos rodo jau krizę. Jau ištiko santykių krizė. Jis labiau pradėjo prisiminti savo buvusį gyvenimą. Jis labiau pradėjo jūs pradėti lyginti su buvusia žmona. Pradžioj gal atrodė, kad buvusi žmona tai yra velnės, jūs esate angelas. Po 3 metų dabar jisai reiškia, pradėjo kristi tie rožiniai akiniai, pradėjo matyti, kad čia ir jūs nesate toks visiškas angelas, ir čia jau tas nebepatinka, ir čia jau negerai darote, ir čia dukra jo auklėjate ne taip, ir čia dar kažką ne taip darote, ir čia kažką dar ne taip darote. Kas dėl žmonos, aistros šiek tiek aprimo, prisiminimai liko, emocinis ryšys dar nenutrūko. O ta žmona pradėjo atrodyti nebe tokia jau velnės, suprantate, kaip anksčiau jisai galvojo, o gal ir nebloga ta žmona buvo, ir dabar jau gaila, kad ta dukra nori pas tą žmoną grįžti, o gal ir tokios ambicijos, ir vyriškas ego užgautas, suprantat, visi tie tokie dalykai dabar susidėjo ir jie virsta į paviršių. Aišku, aš nenoriu jums aiškinti moralo, ką jūs blogai padarėte, jūs per greitai paskubėjote su to žmogum gyventi, jūs per greitai paskubėjote į santoką, jūs per greitai paskubėjote gimdyti vaiką, kol jisai emociškai dar nebuvo atsijungęs nuo buvusių santykių. Nu, bet jau yra kaip yra, todėl reikia žiūrėti, ką dabar turim ir suprasti, kad teks šito krizinio laikotarpį jums ištverti. Dabar kas dėl, žiūrėkim dėl jūsų, ką jūs. Nu, sakau, dar konfliktų bus, dar nesusipratimų bus. Taip, dabar jūsų jausmai. Turėsit planų, turėsit vilčių, kad viskas bus tvarkojai. Mėginsit susitarti. Ne visada išeis su vyru susitarti. Vieną kartą susitarsit, kitą kartą susipyksit. Bus visai. Ką jums vėliau daryti? Kažkokius rodo įstatymus, įstatymiškus teisminius dokumentus nutarti tvarkyti. Gal tai bus vėl alimentų pertvarkymai kažkokie. Gal dar kažkokie tai teisiniai reikalai. Žodžiu, jums reikia dar ir pačiai susižiūrėti, kortos rodo, arba atkreipti dėmesį į kažkokius tai dokumentus. Į bet kokius dokumentus, į bet kokius oficialius dokumentus. Su kuo tai yra susiję? Namais, pinigais, išlaikymų būtų gyvenamojų plotų. Dabar noriu dar patarimą jums pažiūrėti, dėl ko čia taip krenta tokia, žinot, manipuliacija. Kažką jūs taip... Jums irgi kažkas tai tokio paaiškės, ko jūs anksčiau nematėte.
Kas jums paieškės? Jūs kitaip pažiūrėsite savo vyrą. Jūs kitaip finansiškai pažiūrėsit. Arba lygiaverčius mainus pažiūrėsit, ką jūs iš to vyro gaunat, ką jūs jam duodat. Ar tikrai yra lygiaverčiai mainai. Plius finansiniai klausimai ir vaikų išlaikymo klausimai. Tai dar reikės pažiūrėti. Arba kažkaip dėl to formin dokumentus. Nu, čia gali kažkokie, sakau, dokumentų, reikalai dokumentuose, pasikeitimai kažkokie bus. Dabar kas dėl... Kokią taktiką paimti jums arba kokį patarimą žiūrėti. Jums teks suderinti nesuderinamus dalykus. Pavyzdžiui, norėsis galbūt konfliktuoti, labai greitai užsiplieksti, bet norint išsaugoti šeimą, reikės užčiaupti burną ir padaryti teisingą pasirinkimą. Todėl, kad didelė grėsmė, kad jūs dažnai padarysite neteisingą pasirinkimą ir kažką pasakysite neteisingo, negerai pasakysite. O ką reikia pasakyti? Na, pirmiausia, reikia jums nepamiršti, kad vyrui reikia dėkoti už viską, ką jisai dėl jūsų daro, kad jisai jaustųsi vertingas. Vyrui reikia žavėtis, ką jis daro, vyriškom savybėm jo žavėtis. Nu, neužtenka pasakyti, oi, koks tu geras. Nu, geras gali būti ir vyras, ir moteris, ir vaikas, ir nežinau. Tačiau jūs nepamirškit žavėtis vyriškom būtent savybėm. Tai yra su seksualumo prieskoniu. Toliau, nepamirškite jam dėkoti, koks, kad jisai padarė, kad jis padėjo, kad jisai uždirbo, kad jisai nupirko, kad jisai nepamiršo, kad jisai atkreipė dėmesį, kad jisai tenai, nu nežinau, bet ką padarė, nepamirškite jam dėkoti. Tai kažkiek pagerins jūsų santykius ir pradės truputėlį išbristi iš krizės. Ar jūs šiais metais išbrisite iš santykių krizės? Nu, tai priklausys nuo moters, nuo moterų. Tai daug priklausys nuo jūsų. Vėl krenta imperatorienė. Aš ką tik sakiau, kaip moteris sugebės va apžavėti vyrą. Dabar ant kiek seksualumas svarbu? Vėl jūs. Matot, jūsų korta. Va, čia jūsų oro stichija, čia imperatorienė. Jūs kartu su šita korta, jūs nuo jūsų pačios, nuo jūsų labai priklausys, kaip judu išgyvensite dabar šitą situaciją iš santykių krizę. Ar jūs sugebėsite išlikti moterišką, ar jūs sugebėsite pagirti jo vyriškas savybės, ar jūs sugebėsite išlaikyti tarpusavio ryšį per seksualumą, ar jūs pakankamai, suprantate, nu, ar jūs prisiminsit, vat, rodo klaidingą pasirinkimą, suprantat, jūs pagauta ten įtūžį ar pykčio, galite jam ten atgal kažką sakyti, tiekšt, įžeist, nužemint, kažkaip, ir taip gadinti santykius. Bet jūs galite kažkiek tai apsimesti ir padaryti kitokį pasirinkimą. Juk ką, ko vyrui reikia iš moters, iš jūsų, ko jam reikia, juk moteriškumo iš jūsų reikia. Juk jisai, nu nežinau, nu tai pirmiausia, aišku, seksualumas, intimus santykiai labai svarbu vyrui. Toliau, kaip galite pagerinti, kas tai yra moteriškumas? Nu, pavalgyti jis gali bet kokioj kavinėje ir valgykloje, ar ne? Nesmė yra, kad jūs iškepėte kotletus ar išvirėt dešrelį ar barščių išvirėt, bet esmė yra, supranta, tas moteriškumas. Ką tu, mielasis, norėtum valgyti? Ką aš dėl tavęs galėčiau pagaminti? Va, pažiūrėk, aš dėl tavęs va, tavo skaniųjų ten kokiu nors blinelių padariau. O dar, suprantate, jūs patiekiate, o dar paklausiate, o dar paglostote, o dar kažkokį tai, nu, tokį... Sijonėlį gražą apsirengėte ir šalia stebėti, kaip jis valgo. O dar kokį komplimentą jam pasakote. Va čia yra visas tas moteriškumas namuose, ar ne?
Tai yra ne tas pats, kas ar ne valgyklai belie ką pavalgyti. O namuose moteris sudarė tokią aurą, moteriškumo aurą. Vat kodėl vyras turi norėti grįžti namus. Ir moteryje turi būti 80% moteriškų savybių ir tik 20% vyriškų. Vyriškasias savybės moteris gali demonstruoti tik tada, kai jinai atsiduria viena grėsmingoje situacijoje ir kad nėra šalia, kas ją apgintų. Tačiau jeigu jūs esate su vyru ir jūs vat, keliate konfliktus ir pas jūs tas 20 vyriškų savybių prasiveržia konfliktuojant su vyru, tai jau yra katastrofa. Todėl kortos sako, labai atsargiai, kai jūs pykstatės. Nekelkit balso, nevirskit tiesiog į vyriškos energijos neimkit. Prisiminkit, kad jūs esat moteris, kad jūs esat pažeidžiama, jūs turite jam visapusiškai parodyti, kad jis jums reikalingas, kad jis daro jūs laimingą, kad jūs dėl jo esate laiminga, tik su tokia moterim vyras norės būti. Jūs turite parodyti, kad jūs esate vienintelis ir nepakartojamas, kad jis pats vyriškiausias yra, jūs turite už viską jam dėkoti ir jaustis laiminga ir tiesa, leisti jam būti laisvam. Visą situaciją sudaryti taip, kad jisai jaustųsi, kad jisai sprendimus priima. Suprantat? Tai va, čia tokie esminiai dalykai ir patarimai, kaip galėtumėt kažkiek suvaldyti arba pradėti valdyti situaciją, kuris lysta iš rankų. Tai va, baigdama, aš jūs, ai tiesa, dėl norėjau pabaigti, bet Ar jums reikia dėl to išgyventi, kad dukra ten išvyksta, ar reikia ją sulaikyti, ar kažką daryti? Nu va, pasaulio korta. Nu, naujas lygis. Nu, nori išvykti. Tegul vyksta pas mamą. Nu, tegul vyksta. Nieko nereikia jai drausti. Nieko nereikia stabdyti. Ar santykiai, kokie nuo to santykiai jų dviejų bus? Nu, sakau, kažkokia tai bus tylėjimo pauzė, kažkoks bus intervalas, atitolimas, apmąstymai, kaip dobė bus, pakabintasis bus, bus krizinis momentas. Bet ar jūs turite galios sutvarkyti? Žinoma, draugiškai, po truputėlį galite taip sutvarkyti. Taip. Tai va, aš to jums ir labai, labai linkiu. Apkabinu, linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų, linkiu sėkmės ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.